Labą dieną visiems susirinkusiems, kurie skaitys Respublikoje mūsų šito apskrito stalo pokalbį, kurie žiūrės per video medžiagą. Tai šiandien mes kalbam temą, ar valstybė yra pasirengusi visuotiniam pasipriešinimui agresijos atveju. Šiandien mūsų apskrito stalo svečiai yra Lietuvos Respublikos Seimo narys Povilas Urbšys, Lietuvos švietimo mokslo ministerijos viceministras ir geografetai. Prasauskienė, profesorius emeritas Romualdas Grigas ir tu jau turėtų prisijungti Lietuvos Respublikos Seimo saugumo ir gynybos komiteto pirmininkas Artūras Paulauskas. Tai galbūt pirmiausia, Povilai, žodis jums, tai jūs buvote iniciatorius šito pokalbio tiesiog ir pamanėm, kad tikrai yra aktuali tema, kad kuri būtų įdomi ir skaitytojai, ir tie, kurie žiūrės, tai vis tik tai pačiam pirmam žodis jūs. Ši tema tikrai yra aktuali būtent šių dienų kontekste. Tai, kai sugrąžinama šauktinių kariuomenė, tai, kai mes kalbame apie galimą Rusijos agresiją Baltijos valstybių atžvilgių. Ir ta proga gal reikėtų prisiminti būtent Lietuvos Respublikos Konstitucijos 3 straipsnį, kuriame aiškiai pasakyta, tauta ir kiekvienas pilietis turi teisę priešintis bet kam, kas prievarta kėsinasi Lietuvos valstybės nepriklausomybę, teritorijos vientisumą, konstitucinę santvarką. Ši konstitucijos nuostata be abejo įpareigojo visų pirma valstybę parengti visuomenę pilietiniam pasipriešinimui agresijos atveju. Ir toks visuomenės rengimas, jis turi būti grindžiamas trim principais. Pirmas principas – tai gynybos visuotinumo principu, tai kai agresijos atveju kiekvienas pilietis ir tauta yra pasirengę priešintis. Antra – gynybos besąlygiškumo principu, niekas negali varžyti tautos ir kiekvieno piliečio teisės priešintis agresoriui. Ir trečia – gynybos politikos atgrasymo principu. Tai yra, remiamasi ne tik karinė galia, bet ir visų piliečių pasiryžimu besąlygiškam, ginkluotam ir neginkluotam pasipriešinimui. Tai be abejo, tas būtent tuos principus tam, kad įgyvendinti, valstybė turi susieti du labai svarbius dalykus. Tai yra valstybės pilietinio pasipriešinimo rengimą ir pilietinio ir tautinio ugdymą. Dabar galime pasižiūrėti, o kaip valstybė būtent šitą dalyką organizuoja. 2000 metais krašto apsaugos ministerijos struktūroje buvo įsteigtas valstybės pilietinio pasipriešinimo rengimo centras. Ir apie kurio veiklą mažai kas visuomenėje žino. Nors mes kalbame apie tą visuotinumo principą, būtent pilietinį pasiruošimą, esant reikalui priešintis agresijai. Šitas pasipriešinimo rengimo centras, jisai funkcionavo ir funkcionavo iki šių metų sausio 1 dienos. Sausio 1 diena reiškia reorganizuojamas ir jisai tampa mobilizacijos ir pilietinio pasipriešinimo departamentas. Ir vienai per kitaip susidaro įspūdis, kad tai yra daugiau žinybinė struktūra, kuri skirta tai pačiai žinybai. Kiek buvo skirta lėšų to centrui? Kokie yra rezultatai? Mes niekada apie šitą dalyką nežinome. Jeigu mes panagrinėtume dėl pilietinio ir tautinio ugdymo situacijų mūsų valstybėje, tai tik tai 2006 metais Seimas savo nutarimu priėmė ilgalaikę pilietinio ir tautinio ugdymo programą. Buvo skirtas biudžetinis finansavimas 8 milijonai lygų. Bet keisčiausia, kad šitos programos įgyvendinimui koordinavimo paskyrė ne ką kitą, o tautinių mažumų ir išeivijos departamentą prie vyriausybės. Tai logikos dabar nėra. Sužlugdymas. Tai ir aišku, įgyvendinimas buvo pavestas švietimo ir mokslo, kultūros, socialinio apsaugos, sveikatos apsaugos ministerijos ir dar Lietuvos archyvų departamento. Reikia paminėti, kad būtent vadovaujant konservatoriams krizės metu 2009 metais finansavimas drastiškai buvo sumažintas šitai programai. Tuo metu švietimo ministerijai vadovavo liberalų atstovas Steponavičius ir 2012 metais
buvo priimtas toks neviešas neskelbtas sprendimas, kad būtent ilgalaikė pilietinio ir tautinio ugdymo programa yra baigta. Noriu atkreipti dėmesį, 2008 metais jau buvo Rusijos karinė agresija į Gruziją. Mes turime, reiškia, aneksiją ir okupaciją būtent Abchazijos ir Osetijos. Ir tuo metu dar reikėtų gal ir prisiminti, kaip vertino mūsų politikai ir valstybės vadovai šitą agresiją. Nes tada buvo kalbėta apie tai, kad galbūt sankcijų nereikia taikyti prieš Rusiją ir mes nemanėme, kad tai tiesiog liečia mus. Ir tai atspindi būtent valdžios požiūris į ilgalaikį pilietinio ir tautinio ugdymo programą. Buvo rastas pakaitalas būtent šitai programai istorinės atminties puoselėjimo programa. Kas tai yra? Tai tiesiog istoriniam datom paminėti skirtas finansavimas. Tai daugiau šventės skirtos valdžios pasirodymui. Aš nesakau, kad to nereikia, bet čia jokiais būdais nepavadinsime ilgalaikį pilietinės ir tautinės ugdymo programos tiesa. Na, aišku. Gerai, dėkui pradžiai, Povilai. Dabar gerbiamą viceministrą, bet iš to, kai jūs išgirdot, vis tik tai daug klausimų kyla. Ir dabar ta padėtis, o tokia, kai įvardino gerbiamas Povilas, vis tik tai ar dabar atėjus, kada pasikeitė visi valdantį daugumą ir, skaitykim, jūs dabar dirbate viceministrė, vis tik tai atsižvilgta į tą problematiką, kuri buvo paminėta ir į tą padėtį, kuri buvo prie ministro Stepanavičiaus susidarius su to tokiu pilietiniu ugdymu ten kaip? Iš tikrųjų dabar yra sudaryta pilietinio ugdymo, pilietinio lituanistinio ir patriotinio ugdymo darbo grupė, tarp institucijų darbo grupė, kuri rengia veiksmų planą, konkretų veiksmų planą tai situacijai pagerinti. Esame situacijai pagerinti ir veiksmų planas prasidėjo nuo to, kad iš tiesų bandome suinventarizuoti, galėčiau pasakyti, visas priemonės, kurios iki šiol yra padarytos arba buvo darbos, jų veiksmingumą ir išeinant iš to numatyti veiksmų planą, ką reikėtų daryti, ką reikėtų tobulinti iš tiesų, kad tas pilietinis, patriotinis ugdymas įgytų iš tikrųjų tokį ryškų pokytį. Tarkim, iki šių dienų dabar 9-10 klasių arba 1-2 klasių gimnazijų moksleiviai yra privaloma tvarka, yra privalomas mokslas, privaloma dalykų programa, pilietinio ugdymo pagrindai. Yra skirtos 2 valandos per 2 metus ir mokykla gali pasirinkti arba per 1 metus 2 valandas išnaudoja ir moko mokinius pagal parengtą programą, arba kiekvienais metais po 1 valandą skiria, bet iš tiesų mes esam pasirinkę. Per savaitę 1 valandą. Taip, taip. Bet iš tiesų mes esam pastebėję, kad reikia ir programą peržiūrėti, ir mes tai esam pasirengę daryti. Reikia tam, kad mokytojas tinkamai galėtų dėstyti šitą dalyką, reikia patį mokyti parengti. Mokytojai, iki šiol mes neturime specialiai parengtų pilietinių ugdymo specialistų. Vadovėlių yra parengti, bet iš tikrųjų ir priemonių pakankamai neturime. Atrodo, yra labai daug parengtų į visko parengta, bet iš tikrųjų koks yra veiksmingumas, koks poveikis, kai tik mes dabar ir analizuojame ir manome, kad darysime tam tikrus pokyčius toje srityje, na, kad tikrųjų tas pilietinis ugdymas taptų toks veiksmingas, net veiksmingesnis. Ir mokinių atsiliepimai yra tokie. Taip, teoriškai mes esame ugdomi. Bet ta teorija turėtų labiau būti susijęma su praktika. Mes vėlgi čia turime įvairių tokių pamąstymų ir pasiūlymų, tarkim, pilietinį. Yra kiekviena, dabar per metus laiko yra skirtos 5 akademinės valandos pilietiniai visuomeniniai veiklai, socialiniai visuomeniniai veiklai. Nuo šių metų naujose ugdymo programo projektuose mes esame numatę siūlyti pavadinti tą visuomeninę pilietinę veiklą ir ne 5 valandas per metus akademijas skirti tam,
privaloma tvarka, o tiesiog mažiausiai nuo 5 iki 20 valandų, atsižvelgiant galbūt į amžiaus tarpsnį ir taip toliau. Ir kad tas pilietinis ugdymas, ta praktika, nevyktų vien tik mokykloje, kad jie įgautų tiesiog visuomeninį tokį bendruomeninį požiūrį, kad mokinys iš tikrųjų tą praktinę veiklą galėtų atlikti įvairiuose visuomeninėse organizacijose, kad iš anksto būtų numatytas tam tikras pasiūlytas mokiniui įvairius veiklus. Tarkim, kad mokinys galėtų pasirinkti, kad jam nebūtų tas pilietinis ugdymas vien tik tai, na, toks teorijos išklausimas ir, tarkim, na, mokyklos aplinkos patvarkymas, klasės pasitvarkymas, kaip iki šiol galbūt daug, kai kuriuose mokyklose buvo. Žinoma, reikia prižiūrėti, tvarkyti, mylėti ir savo mokyklą, savo aplinką, bet iš tikrųjų tas supratimas turėtų būti truputėlį platesnis ir jis turėtų įgauti tokį bendruomeninį požiūrį. Ir, na, manyčiau, kad ministerija supranta padėtį ir iš tikrųjų stengiasi daryti pokyčius. Gerai, gerbiam Genutė, o sakykit, ar neina, vat, kada čia, kai kalbam apie tą pilietinį ugdymą, visi tik tokie, grįžti tuos sovietinės laikus, vadinkim, visi tai buvo tokie karinis parengimo pradmenys mokami mokyklai. Ir dabar, kaip žiūrint tą geopolitinę situaciją, ar nežadama ministerijos planuose, kad jis tik tai grįž prie to tokio pradinio karinio paruošimo, nes jis tik tai tas, ką aš pačiai dabar girdėjau, visi tai nuo... Visi karystas, patriotas, kažkokis tai ir praktinis veiksmus gynybos turi būti apmokintas. Visą tai net ir, sakykime, tai, kad dabar, pavyzdžiui, nerašoma atestatė fizinio lavinimo parengimo pažymys, man irgi daug klausimų kyla. Čia vat, tiesiog nežadama grįžti prie tos klasikos, kur aš įsivaizduoju, jinai turi būti būtina kiekvienoje valstybėje. Ir mes nedidelė tauta, dabar tos fizinio lavinimo vis tik tai lygis, sakykime, toje eilinėje mokykloje, kokie va taip lyginant su mūsų karta, žmonės yra daug silpnesni. Vat mūsų nedaug, gintis nemokam, pilietiškumo neturim, nu tai mūsų kaip ir gali ateitį prognozuoti, kad nelabai gražios. Jūs visiškai teisingai pastebėjote, iš tikrųjų dabar kūno kultūros pamokos nėra vertinamas ir jau mes tiesiog sulaukime daug pasiūlymų ir daug tokių pasvarstymų to klausimą ir galbūt grįžim prie tos temas iš tikrųjų ir prie kūno kultūros pamokų skaičiaus moksleiviams privalomų didinimo. Bet noriu atkreipti dėmesį, kad krašto gynybos modulis yra parengtas, parengta programa ir dabar tik tai šiuo metu vyresnių klasių moksleiviams yra kaip pasirinkamasis dalykas. Jis gali pasirinkti tą modulį arba jis gali jo nesirinkti. Bet manytume, kad nuo to pradedami mes šiaip jau galbūt patrauksime ir galbūt jūs sakote apie privalomą dalyką, kaip galbūt grįžti visai į tuos laikus, kai buvo tas karinių parengimo pamokos, galbūt jos truputėlį reikėtų naujai pažvelgti ir pasvarstyti ir galbūt kažkokiam kitokiam formom. Tikrai, kad svarbiausia, kad neperlenkti lazdos ir kad nepadaryti tai, kad mokiniai vertintų kaip kažkokį privalomą, prievartą, bet tiesiog organizuoti taip, kad tai būtų patrauklu, kad mokinys jaustų norą dalyvauti, kad jis jaustų atsakomybę, kad jis žinotų, kodėl jis dalyvauja tokiose programose ir taip toliau. Mokyklos gražiai dalyvauja su Lietuvos šaulių sąjunga ir iš tikrųjų yra parengtų daug įvairių, man atrodo, tikrai programų ir labai gražiai bendradarbiauja ir šitą modelį dėstyti kai kuriuose mokyklose, tai kurie yra pasirinkę šitą modulį, ateina netgi iš krašto apsaugos ministerijos darbuotojai, kariškiai ateina, kad moksleiviui būtų įdomu, kad jis jaustų, kad specialistas tą dalyką dėstų ir taip toliau. Vienu žodžiu, ką dar noriu atkreipti dėmesį, kad veikla, kuri yra susijusi su pilietiniu ugdymu, tas, kuris dėsto, mokytojas arba atėjęs iš šalies kitas specialistas, tikrai turi būti specialistas. Mokinys turi būti patrauklų, mokinys turi žinoti, kad jis kalbasi su žmogum, kuris išmano, kuris iš tikrųjų pats žino, ką sako ir įtikimai išneka. Gerai, dabar šitas gerbiamas Romualdai, bet iš to, ką jūs išgirdot iš mūsų kolegų pašnekovų, kokie atsijungi, kaip ir filosofui, vat kyla tokie lietuvininkui, tikriausiai kaip emeritui, mokslo daktarui. Na, pirmiausia, tai, žinoma, čia užkabinta yra didžiulis kamuolys pačių skaudžiausių problemų.
dėl pilietinio ugdymo. Man teko ne kartą susipažinti su pirmosiomis programomis. Aš stebėdavausi, kad švietimo ministerija išleisdavo tas programas daugiau didaktinio pobūdžio. Veiksmo nebuvo ten numatyta mokiniams įgyti įgūdžių pilietinio veiksmo. Poligonų pilietiniam veiksmui nebuvo numatyta. Grupinio veiksmo nebuvo numatyta. Tik tai didaktinės priemonės, bandant susigaudyti, kas tai yra pilietinė visuomenė ir taip toliau. Ir mane dar nustebino kažkurio iš jūsų pasakymas, galbūt gerbiamo Povilo, kad pilietinio ugdymo programa baigta. Tai reiškia jau viskas sutvarkyta. Kai tuo tarpu mes iš tikrųjų negalime net pasigirti pilietinė visuomenė, kadangi praktiškai pilietinė visuomenė gali pasireikšti tada, jeigu yra iš tikrųjų organizuojama bendruomenėmis. Gyvena bendruomenėmis, sutelktomis, savyje, integruotomis bendruomenėmis. Mes šito negalim pasigirti išskyrus atskirus atvejus, kai atskirose seniūnijose tikrai egzistuoja stiprios bendruomenės. Buvo tarp kitko programą, valstybės programą, prieš kokį 15 metų pradėta domėtis teritorinėm bendruomenėm, bet paskui kaip paprastai viskas nusilpo. Dabar dar dėl kito klausimo. Čia buvo taip pat gerbiamo Povilo Seimo nario užsiminta, kad kiekvienas pilietis ir tauta privalo priešintis arba turi pareigą priešintis agresijai. Mane labai stebina, kai šiandien pasiklausau per televiziją ar kur nors kitur, kai manoma įsigyti haubicų ir atsitvat štai prieš Maskvos tą agresiją pasipriešinti haubicomis arba tankais. Man atrodo, čia duvanokit vaikų žaidimas. Tie kolegos iš rytų, jie yra pakankamai raštingi ir jiems tos gaubicos čia tik tai žaidimas. Jie vaistais visai kitais būdais ir būtent taikiais, be jokių bombų, be jokių sugriovimų, o tiesiog smelksis kaip sakysim, metaforiškai reiškus durimis. Bet yra kita problema, čia dažniausiai akcentuojami militarinės priemonės, militariniai veiksmai. Kalbama taip pat apie bendrą tautos ir visų piliečių pasipriešinimą. Mes turime didžiulius rezervus, kurie yra nepanaudoti. Aš jau esu čia iš tos tribūnos užsiminęs ir mes akademijoje buvom surinkę parašus akademikų, istorikų, pagrindinai visuomeninių organizacijų vadų parašus. Pateikėm aukščiausioms institucijoms ir pamatėm, kad nelabai reaguojam, buvo pajudėjimas. Paskui vėl rūdienį vėl sujudom, vėl pareiškėm ir ačiū Dievui, mokslo ir švietimo kultūros komitetas atrodo organizuotai nubalsavo iš tikrųjų tą mūsų siūlymą, kad vieni iš kalendorinių metų 2017 būtų paskelbti piliakalnių atminties ir tvarkymo metais. Tai duok Dieve, jeigu Seimas tą komiteto nutarimą patvirtins, bet aš manau, kad čia mums yra didžiausia pareiga šitą problemą viešai palaikyti. Čia nereikia pinigų. Čia užtenka savivaldybėms, kai man užsiminė Arūnas Gelūnas, kad čia geodezinius projektus reikia daryti, čia užsimti matavimais, čia milijonus kišti. Nereikia viso šito. Yra miškų ūkio teritorijose, kitose teritorijose reikia tik tie nupjaustyti krūmus, atstatyti piliakalnių atmintį, jų dauguma, absoliuti dauguma supilti buvo ne gynybai, o bendruomeniniam sutarimui. Ir kiekviena teritorinė bendruomenė, pavyzdžiui, Krukų valsčių yra net 6 piliakalniai, palei Nemuno mažiukai. Tai buvo sakralinio susirinkimo vietos, kur bendruomenė susirinkdavo. Darydavo bendras vaišės, tai buvo aukojimas, tai buvo bendravimas. Ir šitie bendruomenė telkėsi, tie piliakalniukai, kurie pagrindai supilti nuo 7, 8 iki 11 šimtmečio, jie visi užgesinti krikščionybę įsitvirtinus. Bet tai buvo mūsų tautos pagrindas, teritorinės vienetai, tūkstančiai teritorinių vienetų ir valstybės užuomazga, kadangi buvo organizuoti vienetai. Ir šiandien jie absoliučiai pamiršti. Nuvažiuokite į Liškiavą, apstulbau aš, kai buvo sovietiniais metais padaryti laiptai, taip tie laiptai lygia supuvę, šiais laikais 25 metai praėjo, nieko nėra, nei metrikos, nei stulpo, vaizdas nuostabiausias, jie pilti dar buvo kaip reikia Kristaus gimimo, ir vaizdas nuostabiausias, žemai Nemunas, už Nemuno šylas,
ten matosi iš pilius bažnyčios, sako, neturim kur rodyti užsieniečiams. Vaizdai neįtikėtini, aš tik tai vieną pavyzdį įmušiu. Yra kai kur tvarkomi, bet jeigu mes valstybė pasirūpintume, dėmesį atkreiptume ir pačios savivaldybės galėtų tuos reikalus tvarkyti. Ir mokykloms atsirastų proga, mokiniams galima sugalvoti kokios tai apeigas, ritualinės, sakysim, ten ar ten diplomo, ar ten šimtadienis būna, nu kažką tokio, kad ant piliakalniuko saulė sutikti ar vakaronę padaryti. Sutartinė sušokti, būtent ten sutartinės gimdavo anais laikais. Viskas tas yra ir nieko nedaroma. Nieko nedaroma. Ir aš niekaip nesuprantu, kodėl, sakysim, tautinėms mažumoms buvo pavesta kažkas. Mes esam titulinė tauta. Mūsų 85% ir mes sudarom valstybės pamatą. Ir į tai reikia kreipti dėmesį. Aš buvau nustebintas, kai aš buvau šalia manęs ruošė programą, etninės kultūros programą valstybinę. Ir kaip ir skaičiau, pasirodo kalbama ne apie lietuvių etninę kultūrą, o apie tautinių mažumų. Tai klausia autoriaus, kodėl jūs taip elgiatės? A, jūs sako ir taip gerai laikotės. Mums sako, reikia visą dėmesį mažumas. Tai mes taip ir nykstame. Ir tai, kas dabar daroma su ta programa, kaip jūs sakėt, Gediminai, iki 30-ųjų metų. Man reikės, kad tai nuostabiai tenkina rusų imperialistus, šovinistus, ta programa, ir lenkų nacionalistus. Ir amerikiečių globalistus. Ir amerikiečių globalistus. Ir mes einame į savižudybę. Visiškai lengvai einame į savižudybę. Ir tie autoriai, aš manau, gauna kokius tai paskatinimus. Nu, duvanokit, jeigu įsivažiavau, tai dar pasakysiu apie kitą programą. Buvo programa, duvanokit, paminėsiu pavardę, Andriaus Kubiliaus, paruošta 25-215 metai mūsų strateginio vystymo Lietuvos. Jis tada dar nebuvo premjeras, bet buvo jau lyderis, vienas iš lyderių konservatorių. Tai jisai laimėjo, žinoma, gavo didelius pinigus, bet ačiū Dievui, kad ta programa mums nepakenkė. Pagal tą programą mes 15 metais jau turėjom ne tik tai pasivyti Europos vidurkį, bet ir daugelį atvejų lenkti Europos vidurkius. Šitą programą šitą nuostolį nepadarė. Ji buvo fantastika. Bet šitą programą, kuri yra, tai yra savižudybės programa. Ačiū. Dėkui. Kadangi prie mūsų prisijungė Lietuvos Respublikos Seimo nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto pirmininkas, tai kaip įvesiu, kad ir mes kalbam taip, ar valstybė yra pasirengusi visuotiniam pasipriešinimui agresijos atveju, vis tik tai čia ir aš manau, šitą klausimą telpa ir švietimo reikalai už tai, kad ten atsidus ir mūsų strategija valstybės, bet jūsų būtų šiuo atveju jau pakalbėjo ir Povilas Urbšys, aš šiek tiek pristatęs įvadą, bet jūsų kaip saugumo komiteto pirmininko požiūrį, sakykime, šiai dienai, tas strategijas į mūsų gynybą, ir vis tik tai trūkumų mes darbinėse posėdžiuose matom labai daug, ir vis tik tai ėjimas, yra kažkokios optimistiškos viltys. Tai tiesiog jie atsaka, ginkluotai agresijai. Galiu pasakyti, kad esam nepasiruošę, nes per visą tą laikotarpį realiai ir nebuvo kalbama apie pavojų tiesioginį ginkluotai agresijai. Faktiškai tik paskutiniais metais mes pradėjom kalbėti, kad ta grėsmė yra. Ir netgi ir dabar dar yra sakoma, kad tiesioginė agresija arba tikimybė tos agresijos yra ne tokia didelė, bet jinai jau gali tapti realybę. Jau neigiama, kad apskritai jos negali būti. Tai natūralu, kad taip formavosi ir žmonių sąmonė. Ir jūs pasižiūrėkit, aš buvau Šiauliuose ir ten tokį gavau raštelį, ar bus, reiškia, Rusijos ir Lietuvos karas. Ar bus, ar gali būti. Aš paėmėjau, perskaičiau. Ten salėje buvo apie kokie 300 žmonių. Tai, sakysim, beveik 80% pradėjo juoktis. Aš sakau, kodėl jūs juokėtės? Suprantate, jiems sukėlė vien tik tai tas klausimas juoką. Tai, reiškia, jie netgi nėra psichologiškai pasiruošę priimti tokio klausimą. Aš tą patį padariau eksperimentą vienoje
reiškia, kaip dabar profesiniai vadinasi, ta rengimo mokykla, ten buvo apskritai gal kokie 500 jaunų, va, 20 metų, 21 metų vyrukų. Lygiai tą patį, juoką sukėlė. Aš sakau, kiek iš jūsų laikė ginklą rankose, kiek iš jūsų apskritai bent kokius pagrindus turit karinio ugdymo? Ne vienas. Tai va, aš galiu ir taip ir atsakyti, kad šiandien mūsų visuomenė tikrai nėra pasiruošusi. Buvo tokia jau pastaruoju metu mintis, kad nu, bus profesionali kariuomenė, kuri kariaus, o gal mes NATO dar prie mūsų reiškia, prisidės, o mes žiūrėsim per televizorių ir galbūt komentuosim, kaip vyksta mūšiai. Tai tokiu požiūriu po truputį keičiama, bet matyt reikia laiko. Visų pirma, mokyklose reikia pradėti apie tai kalbėti. Aš žiūrėjau Izraelio reiškia, patirtį. Ten nuo darželio jau pradeda bendrauti su kariais, su karių motinom. Jau jie apie armiją, aišku, gali pasakyti, kad ten gyvena reiškia, karo sąlygomis. Taip, bet jie nuo darželio ruošia. Ir, pavyzdžiui, tą, ką mes šiandien siūlėm, reiškia, tos bazinius karinius mokymus, jie jau praeina mokykloje. O po to visi privalo tarnauti kariuomenėje. Visi, ir moteris, ir vyrai, ir visi kiti. Mes, reiškia, galvojom, nereikės mums tos didelės kariuomenės, galėsim turėti nedidelę, profesionalę ir gerai parengtų karių, bet šiandien matosi, kad reikia keisti savo požiūrį. Ir grįžčiau prie mokyklo. Eina kalba apie sugrįžimą prie šauktinių. Aš iš esmės remiu šitą siūlymą. Reikia tada pasižiūrėti rezervo ruošimą. Nes šiandien yra labai rezervas mažytis. Tai yra, aš kalbu apie žmonės, kurie moka kariauti, moka ginklą laikyti. Nes jūs paklauskite šiandien 30-33 metų jaunuolio, jisai sakys, aš nežinau, aš neturiu supratimo. Tai reikia, kad kuo daugiau žmonių turėtų tą supratimą. Nes ką rodo Ukrainos karas, kad tie, kurie buvo pašaukti, mobilizuoti ir tik tai galbūt ten keletą dienų pamokyti, kaip laikyti ginklą, dažniausiai žuvo pirmą dieną. Tai aš, va čia, va, teidamas pas jūs irgi žurnalistai, jūs kaip čia norit militarizuoti? Ne, atvirkščiai, aš noriu, kad tas jaunimas nebūtų patrankų mėsa, kad jis mokėtų, jeigu reikės kariauti. O be to vakar paskutinė jau mintį su Danais, reiškia, mes susitikom ir aš klausiu, kadangi čia pas mus tokių, reiškia, pareiškimų, nelabai, aš pasakyčiau, pozityvių, sakau, ar yra kokia papildoma motivacija Danijoje tarnauti kariuomenėje? Ten tarnauja, ima. Nu, kaip sako, sustiprėja fiziškai žmogus. Sako, reiškia, įgyja žinių karinių, reiškia, orientacinių dalykų, visą kitą. Ir dabar, sako, dar yra šioks toks nedarbas, tai jie turi galimybę vat, užsiimti, dar gauti nedidelį atlyginimą tenai. O aš vis kalbu, o dar kokių, gal čia, sakau, palūkanos, gal čia dar kažkaip pas mus čia kalba. Įpročiai grupinio veiksmo. Tai jisai nieko nesako, sako, ne, nieko nėra, nieko tokio panašaus. Tai todėl, kad ten prestižas tarnauti kariuomenį. Ten, reiškia, nu, kaip ir patriotai, jie ir eina tarnauti, jie nesistebė. Pas mus atrodo, kad dabar 5 metai nebuvo to šauktinio, atrodo, kad čia nukrito sniegas vasaros metu ant galvos. Supratau. Žiūrėkit, tiesiog nekadrėjau, visi labai įdomiai išnekėjot, mes jau pusę laiko, bet kaip ir sunaudojom. Tai tada mano būtų noras pasipagyti, vis tik to, kodėl vyksta tokie dalykai ir ką daryti, kad nu, nebūtų vis tik tai įsitaisyti na, tą padėtį, turbūt visiems rūpi ta mūsų valstybė. Ir žinai, Povilai, vat, iš to, kad tu prisakinėjai apie tas strategijas, apie jų tos vykdymus, aš vis tik tai nežinau, nes niekada nesižavėjau ypatingai ten tarpukario prezidento Antano Smetono, bet vis tik to jau ta švietimo sistema patriotinio auklėjimo. Galų galė kariuomenė, kuri nu, jam pabėgus ir neišovė, bet mes turėjom pokarių. Vis tik tai kažkaip žmonės atsiprato, kad vis tik tai turėjo tą kažkokį patriotizmą. Jie pirmą kartą nuo Žagrės visumoje, tai jiegi ten nelabai ką ir turėjo pasakyti, bet štai atsirado kunigaikščių kultas, mes buvom valstybė nuo vieno žodžio nuo jūros iki jūros, mes buvom stiprus ir tas vis tik tai vedė, žmonės galėjo didžiuotis, kad jie lietuviai, o dabar šito dalyko gal kaip tą visą pasiekti? Nebuvo nei ten, nei tų strategijų, ten galim daug taip išnekėtis, bet vis tik ta tarpukario tauta vis tik tai išaugino patriotus.
sutiksit, be jokių strategijų, be nieko. Dabar kuriamos strategijos ir, bet šiuo atveju tavo matymas, kodėl atsirinka tokie dalykai, bet pas mus valstybė, bet nepriklausoma valstybė, skelbė nepriklausomybė, 25-metį mitinėsim. Čia tarp kitko labai man patiko, gal tiesiog nepatiko, bet ant kitos minties užvedė. 17 metais gerbiamas Romualdas siūlo piliakalnių metais skelbti. Tai šitie metai, kada yra mūsų valstybės 25 metai nepriklausomybės atkūrimo, paskelbti Oginskio metais. Aš tikrai neturiu nieko prieš Oginskį, bet vis tik tai tų datų vertė. 18 metai? Taip. 18 metai paskelbti. Ne, šie metai yra Oginskio metai. 25. Tai bus tokie eiliniai pavyzdžiai, kas man šiandien. Tai bet pačio mintis. Man atrodo, tai yra išdava to, kad pas mus iki galo nesuvokime, kas yra visuotinė krašto gynyba. Jeigu mes kalbėtume apie tą laikotarpį iki 40 metų nepriklausomai Lietuvoje, tai ten buvo daug aiškesnis ir platesnis suvokimas. Nes ten suvokė, kad tai yra susiję su gynybos, ekonomikos, ir kultūros, ir dvasinių išsivystymų. Jeigu mes kalbėtume apie pasipriešinimo dvasios ugdymą, jis buvo neatsiejamas su būtent krašto gynybinė pajėgų. Būtent toje Lietuvoje buvo nemažai skirtas dėmesys tautiniam ir patriotiniam ugdymui. Šiai dieną mes turėtume pripažinti tai, kad tautiškumas jau yra nurašomas į kaip praeities reliktas. Jeigu mes kalbame apie pilietinio ūdymo programas, tai mes niekur mes nerasime tose pilietinėse ūdymose programose, šiuo metu, kurios yra įgyvendinamos mokyklose, susietos su pilietiniu pasipriešinimu. Mes niekur nerasime, kad būtų siejama tai su mūsų rezistencinė pokario kova. Ir tai, kad tada reikia užduoti klausimą, o kodėl valdžiai taip nerūpi tas puoselėjimas būtent įtvirtinimas mūsų piliečių sąmonėje, kad jie yra tos valstybės piliečiai, kad, kad jų pareiga yra ginti tą tėvynę ir kad tam piliečiui būtų poreikis ginti tą valstybę. Matot, čia, man atrodo, susideda į tą vieną žodžią. Yra kalba apie pasipriešinimo, dvasios ugdymo kiekvienam piliečiui. Ar, tada užduokime klausimą, ar mūsų valdžiai dabartiniai, nepriklausomai Lietuvoje, yra naudingas toks pilietis, kuris tiesiogiai paraidžiui suprastų tą konstitucinę nuostatą, apie kurią aš minėjau, kad jisai gali apsispręsti priešintis bet kam, kas prievarta kėsinasi Lietuvos valstybės nepriklausomybę. Kai pas mus daugiau kūrėma tą kontroliuojamą demokratiją, tai man atrodo, kad tokiam kontekste toks pilietis nelabai reikalingas. Geriau jisai tai integrų būna pilietiškas toks abstrakčiaja prasme, pilietiškumas suvokiantis daugiau kaip savo asmeninių interesų įgyvendintojas arba savo asmeninių teisių gynėjas, bet jokiais būdais tai nesusietų su valstybė. Ir su pareigė. Jo, nes valstybė tai yra, įtikino tą pilietį, kad valstybės reikalai tai yra valdžios reikalai. Ir jeigu dabar vat, paimkime dabartinę mūsų valstybės vadovą, kad ir pačią mūsų gerbiamą prezidentę. Nu, jinai be abejo save susiję betarpiškai su valstybė. Tai, kas kelia grėsmę jai, tai kelia grėsmę valstybei. Ir neduok Dieve, jeigu atsiras kažkoks tai pilietis, kuris irgi rūpinasi nemažiau tą valstybę ir pergyvena dėl tos valstybės, kažkaip tai su abejos, ta prasme, norės išreikšti savo nuomonę, kuris šiek tiek skirsis. Tai, man atrodo, šiai dienai gali būti prirašytas prie penktos kolonos. Aš atsimenu, labai greitai. Aš atsimenu, reiškia, tuos savanorius mūsų valstybės atsikūrimo metu prieš 25 metus. Aš atsimenu juos aukščiausiai tarybų sausio mėnesį. Ir apie tai, kad tas žmogus, kuris buvo pasirengęs asmeniškai paukoti savo gyvybę, jis jautėsi labai oriai. Jis jautėsi savo tautinę savigarbą. Ir taip, be abejo, toks žmogus, jisai niekada nebus aklas vykdytojas.
Bet toks žmogus, net esant tokiom situacijom, kai pati valstybė nesugeba suorganizuoti pasipriešinimą, jis pats imsis ją organizuoti. Bet ar tokia savyraiška yra naudinga dabartiniai valdžiai? Ir man atrodo, mes todėl ir matome tai, kad kaip pilietinio tautinio, reiškia, ūkdymo programa, jinai praktiškai yra sužlugdyta. Tai, ką mes kalbame apie būtent valstybės pilietinio pasipriešinimo rengimą, ir kuris būtent už kurį atsakinga krašto apsaugos ministerija, praktiškai irgi galim sakyti, kad tai yra tik tai imitacija šito dalyko, ir gal mes todėl ir turime tą situaciją, kad mes nesame pasirengę ginti valstybės ir turėtume konstatuoti, kad toj pačioje Estijoje, kur nebuvo panaikinta šauktinių kariuomenė, ir yra, jau senai yra puoselėjimas būtent patriotiškas auklėjimas susijęs su krašto gynybė. Mes kalbame, kad mes dar rengiamės tą dalyką daryti. Pas jau senai, jau Estijoje yra vadovėlis, kuris skirtas pilietiniam gynybai ir čia yra viskas, kas yra susijęs su istorinė praeitim, kas, kaip... Čia mokyklos yra, reiškia, apie tai, kad rikiuotės kokios, reiškia, pamokos vyksta, kas yra ginklas, kas yra taktika, kas yra pirmoji pagalba su medicininė suteikiant. Ir tai Estijos mokyklose yra leista pačiom mokyklom apsispręsti dėl tų ūkdymo programų įdiegimą į mokymo procesą. Bet 74% mokyklose tokios ūkdymo programos yra. Ir mokosi virš 4000 moksleivių 11-okų pagal šitą programą. Ir tai sudaro 36 valandos yra teorinis pasirengimas, ekskursijos, ir 36 yra karinės stovyklos. Ir tada mes turime tokią situaciją, kad kasmet Estijoje pašaukime iki 3500 šauktinių. Rezervė yra šiai dienai pas juos 50 000. Nuo 13 iki 22 metų jie ruošiasi paruošti, kad rezervė būtų daugiau negu 90 000 žmonių. Tai jeigu mes sulyginsime su Lietuvos skaičiais, tai Lietuvos, reiškia, vien tik tai rezervo įvairiais duomenim, tai yra kažkur tai apie 20 000 ir tai yra popierinis rezervas. Jo nekalbant apie tai, kad jeigu įvedama šauktinių kariuomenė ir tas jaunuolis nėra parengiamas jau mokyklos suole, būtent tai pareigai atlikti, tai mes matysime tai, kad ko gero ta šauktinių kariuomenė gali paskatinti jaunimo išvažiavimo. Nes jisai puikiausiai suvoks tai, kad kaip nereikalinga prievolė jam ir nesusies tai su savo pareiga savo valstybei, būtent Lietuvai. Dėkui, suvartau. Vienu dėl, bet iš to, ką pasakė gerbiamas Povilas, ar galim mes iš jūsų, vat, visi dar 2 metai liko, sakykime, kadencijos, kad vis tik tai pasieksim, kad vis tik tai toks vadovėlis atsirastų Lietuvoje. Juk ten praktiškai jaunojo kario mokykla prie Kavičiaus Kaune yra vienintelė. Dabar, kiek teko kalbėti su jūsų ministru, dar Neringoje. Ten irgi dar viena rengiama, kadangi ten daugiau su jūros, būtent jūreivystės dalykai susiję, kad va tokių mokyklų daugiau atsiras, kad jis grįžtų karinis tas parengimas, nes vis tik tai jūsų veiksmai kažkokie, tai va, ką pradžioje girdėjau, vedome, ar galima atsakyti, išgirsti iš jūsų pažadą, bus ir pas mus toks vadovėlis. Kadangi vyresnių klasų moksleiviams yra tikrai sudaryta galimybė pasirinkti per pasirinkamųjų dalykų modulius įvairius, pasirinkti tokias programas, tai kaip minėjau, krašto gynybos modulis jau yra parengta programa. Kas yra pasirinkimas? Nu, čia privaloma dalykė. Tai galima svarstyti tą klausimą, kad būtų nepasirinkamas. Bet jau kada tos programos pasigyvendintos? Jau yra. Jau mokykla gali pasirinkti ir jau kai kurios mokyklos yra krašto gynybos moduliai yra pasirinkusios. Kai atsiranda programa, automatiškai atsiranda gimsta ir vadovėliai. Iš tikrųjų, ir mokykla yra dabar laisva valia, mokykla gali parengti ir savo, siūlyti įvairius modulius,
susijusi su krašto gynyba, nacionaliniu saugumu ir visom tom kitom šitom mūsų minėtom temom. Ir tai iš tikrųjų mokykla gali pasirengti, gali siūlyti programą. Ir kai mokykla siūlo programą, iš tikrųjų, galbūt jūs kaip siūlote, tai turėtų būti daugiau nacionalinių lygmenių pasiūlytų įvairių modelių ir galbūt tai turėtų ne per pasirinkimosius dalykus, bet kaip aš minėjau anksčiau, iš tikrųjų, galbūt reikėtų tą visą tai skatinti jaunuolius, kad jie norėtų pasirinkti. Ir kaip anksčiau minėjau, kad mes daugiau orientuojame į teorinį mokymą, bet per praktinės veiklos, to, kas genderi moksleiviai, mes mokomės teoriškai su pilietinių ūkymų pagrindų, yra pamokas ir taip toliau. Patys mokytojai nėra tam parengti ir taip toliau. Kad yra kompleksinis dalykas, mokytojai turi būti parengti, turi būti parengta peržiūrėtos programos tos, kurias mes turime, turi būti rengiami nauji moduliai ir turi būti rengiami ir, kaip jūs minite, ir vadovėliai. Aš manau, kad tai mes tikrai esam pasirengę ir padarysim. Malonu girdėti, kad taip iš jūsų lūpų dievulio jausysia, kad yra šitas gerbimas Romaldai. Kaip jūs matytų, vis tik tai kodėl atsitiko. Ir čia buvo paminėtas ministras Stepanavičius, vis tik tai, gal savo subjektyvę nuomonę pasakysiu, man atrodo, liberalai prie tautinio švietimo aplamai netirši turi. Bet pažiūrėkit, paskutiniai savivaldos rezultatai, matom, kad ten bangos ateina tie žmonės, kuriems tautiškumas yra pakankamai svetimas, tradicinės vertybės irgi labai laisvai traktuojamos. Ar čia vat, jau neperžengim tos ribos, kada jau ta jauna karta, kuri išaugdyta visokių tokių televizijos kakadų, jau besityčiojant iš visko, iš visur ateina ir jam priimtina va, tokie dalykai, kad čia kažkas pas mus lūžys įvyko negeras į kitą pusę visiškai. Užsiminėt ne vienas apie gerbiamą Steponavičių. Užsiminsiu ir aš, mano amžinatilsis sūnus, jį finansiškai rėmė kaip pradinio politiko karjerą. Tai aš su juo taip pat turėdavau reikalų dar, kai jis nebuvo apsireiškęs politikų. Mane stebino, kad jis apskritai jau tada niekino tautą ir niekino tautiškumą. Tai nepriimtina, sako, mes einam į pasaulį ir turim šitame pasaulyje ištirpti. Niekaip aš nesuprantu tokios politikos. Priminsiu vieną tyrimą, fundamentalą Europoje atliktą neperseniausiai. Nuo 7 metų tyri iki 13 metų apėmė 18 Europos šalių. Tame tarpe pakliuvo ir mūsų šalis į tą tyrimą apie elitą. Tai pasirodo Europoje, elitas yra pagrindinai ekonominio pobūdžio, politinio pobūdžio ir natūralu, kad bet kokia tautinės vyvoka, tautinės organizacijos akcentavimas narėse jiems yra nenaudingas, bet mūsų politinis elitas pagal tą tyrimą pasirodo kosmopolitiškiausias. Dabar aš noriu grįžti prie istorijos. Su istorija darosi prasti dalykai. Gerai, kad atsirado akademikas Jovaiša, išleidęs du fundamentalius dabar leidinius, aiškiai čia nuostabiai, nuostabus kūriniai, bet šiaip pavyzdžiui, mane siaubas ima, kai, sakysime, Vytauto didžiojo universitete politikos mokslo ir diplomatijos fakulteto dekanas, suminėsiu pavardę, Šarūnas Liekis, to mūsų Alvydo Liekio sūnus, tarp kitko, viešai pareiškia ir ruošia studentus, kad lietuvių kalba turi išnykti, kad tautiškumas turi išnykti, kad yra nonsensas, kad čia mes tik tai esam, reiškia, tokie inkliuzai Europos Sąjungoje. Ir jis kalba apie tą besiskleidžiantį nacionalistinį fundamentalizmą. Aš nežinau, kuris mato. Ten jeigu keletas berniukų vaikšto, tai dar nereiškia. Arba, sakysim, toks Darius Baronas, istorikas jaunas. Darius Baronas. Viešai rašo, kad reikia pagonybės kratytis, tai yra baisi mūsų nelaimė prisiminti pagonybę. Bet aš vakar dar turėjau už vakar pasaulietinę pamokslą prisikėlimo bažnyčiai Kaune, kai tik tai dabar pašventino į Kristaus prisikėlimo bažnyčiai ir tapo bazilika, viskupijos centras. Mane pakvietė pasakyti pasaulietinį pamokslą. Ačiū Dievui, kad monsenioras po pamaldų išėjo ir aš, man buvo lengviau kalbėti. Aš priminiau, kad mūsų protėviai tai buvo ypatingai aukštos dvasinės kultūros žmonės. Jie žinojo, kas yra aukštėjęs visagaistis
ir kad ten dievybės, kad daugybė dievybė, tai čia mums primesta stigma. Aš jau kalbu apie tą tautinį ūkdymą, kuris turi turėti labai gilias fundamentalias šaknis, ką reiškia aukšties visagaistis. Tai ne žydų dievas, kuris keršė, kuris organizuoja, kuris duoda nurodymus, ar visagaistis, tai viską persmelkinti, visą visatą, visą gamtą, visą žmogaus esybę persmelkinti dvasinį substanciją. Arba pagonio, aš dabar visur jau savo knygose rašau kabutėse pagonis, todėl kad mums primetė tą stigmą, kas reiškia pagonis. Tai žmogus gyvenantis tyrlaukės ir balose kažkur už civilizacijos ribų, kai tuo tarpu mūsų civilizacija, Herodotas rašė, matomai buvo nusivylęs tuo materializmu Graikijos, kad mūsų tos gentis, kurios gyveno, tai jų civilizacija grindžiama aukščiausiais drovės ir dvasinės kultūros principais. Apie tai kalbėjo Tacitas ir po tūkstančių metų kalbėjo arkivyskupas Adomas Bremenėtis. Apie tai ypatinga ir dar Duisburgas, kronininkas kryžiuočių, kuris taip jau prūsus naikino, bet vis tiek suduvius iškėlė, kai jam neįtikėtinai aukštos moralės žmonės. Tai mes turime kuo didžiuotis už tai ir tuos piliakalnius, pakelkim juos iš nebūties, nes ir Smetona sugebėjo, kadangi bolonizacijos krikščionybės buvo užsmaugti kaip velnių raganų susirinkimo vietos. Mes turime rezervus, bet mes turime taip pat kontroliuoti tuos politikus ir tuos istorikus, kurie ruošia jaunąją kartą. Čia aš dirbau daug metų pedagoginėme universitete, galėjau būti ir rektorium, prorektorium, prorektorium daug kur siūlė ir dekanų, bet aš jau buvęs du kartus direktoriavę savo jaunystėje nenu ir administracinių. Man išėjus iš pedagoginio universiteto, man ne vienas pasakė, vat jūs išėjote pensiją prieš keletą metų, tauto savokas niekas nebenaudos. Taip ir taip panašiai ir yra iš tikrųjų, kai tuo tarpu patys pagrindiniai autoriai, mąstytojai Europos ir pasaulio visą laiką tvirtina, galėjau minėti čia tas pavardės, bet čia neapsimoka ir Kastels, ir Smith, ir kiti modernistai, kad nacionalizmas, mes turime savo tautiškumas, jis neišsiverčia į nacionalizmą. Nacionalizmas turi tą konotaciją, ne visai gerą. Mes turime tautiškumą, neutralią konotaciją. Tai kalbėkime apie tautiškumą, kad tautiškumas, kaip jie supranta, tas nacionalizmas yra viena iš pagrindinių varomųjų jėgų. Ir jeigu jisai užges, prasideda anarchija, prasideda įrimas bendruomenės, valstybės įrimas. Ir tada labai lengvai prasiskleidžia ten, sakysim, islamo kraštutiniai, tie, taip sakant, tarp kitko Bžežinskis yra sakęs, jeigu senutė Europa nepasigydės nuo mirštamos ligos, kurią serga amerikoniškoji kultūra, senutė Europa susirgs ir bus atvira islamo invazijai. Taip kad čia yra problemų ir iš tikrųjų pirmiausia domėkimės jaunimo ugdymu ir iš tikrųjų čia jau buvo kalbama apie tą vadovėlį. Iš tikrųjų, kodėl pasirinkimas? Turi būti taip kaip sovietiniais metais, aš prisimenu ir jūs prisimenat, būdavo ženkliukai PDG, VPBDG, būk pasiruošęs gynybai, jau pasiruošęs gynybai ir tą ženkliuką reikėdavo gauti sportu. Sportu, ne už įdėmų, o tiesiog sportuodavom, atlikdavom tos visus pratybus ir sportas buvo masinis ir norėjusi gauti tą jau pasiruošęs gynybai. Tai kodėl šitą nepraktikuoti? Juk čia yra dalykas, jeigu Maskva jaus, kad viskas tas eina ne per ginklų girgždenimą, barškinimą, bet per masinį ūkdymą, jie nedris. Bet aš noriu dar priminti vieną dalyką, dovanokite. Mums yra gerbiamas Igoris Afanasyvas akademikas, kuris daug padėjo Lietuvai. Jis yra sakęs, jis dirba ir universitete, skaito žurnalistams paskaitas, ir jis yra prasitaręs, kad štai žurnalistams dėsto apie sutartį su Estija, apie sutartį su Latvija, apie Lietuvą neminima, visiškai neminima žurnalistams, jeigu jie gauna iš kažkokių šaltinių, bet programuose Lietuvos nėra. Kodėl? Todėl, kad strategijoje yra numatyta Lietuva kaip nors asimiliuoti, vat, sukelti tokius visokius per Timaševskius, tuos rinkimus, jeigu laimės čia jų grupuoti, tai Vilniuje vėlgi bus, gali netyčia apšaukti kokią tai Respubliką autonominę. Sujungti su Kaliningradu, čia yra strateginė jungtis, o paskui susitvarkyti ir su Latvija ir su Estija bus lengviau. Čia šitie interesai yra, mes juos priimkim, dėmesim, bet ir todėl,
kalbėkim apie masinį ir orientuotą ugdymą patriotinį, ne, nes patriotinis ugdymas yra praradęs prasme. Baigdosi ir mokytojai, ir patriotinį ugdymą, nu, pražygioja garbės sargybą, Seime įvyksta ten tie suminėjimai, pasakomos kalbos, to ir pasibaigė. Bet vat kaip jūs minėjote, reikia masiškumo ir dėkti nu pat ne nu, 11-okų, o nu kokių tai gal 6-okų, 7-okų. Gerbiamas Artūrai, vat gerbiamas Romualdas paminėjo Dalių Baroną, čia yra unikumas istorikas, kuris parašė monografiją Pilėnai ir ten Margeris, kuris nepasidavė grįžiuočiam ir su kadrinė kariuomenė susidegino, jau yra pavadintas psichiniu ligoniu, kuris nesuprato, ką daro, kokia iš vakarų ėjo čia pas mus kultūra. Aš dar numočiau ranką tą Dalių Baroną, bet reikalas tas, kad tuo metu, kai jis parašė monografiją, mūsų didžioji patriotė, Rasa Juknevičia, nebūdama ministrė, jam sudavė krašto apsaugos ministerijos premiją, kuri vadinas už patriotiškumo propagavimą. Aš kažkaip sunkiai paminėjau čia lietuvių kalbą. Dar vienas tėvynės... Margerio istorija yra išplėsta, ten negalėjo būti nei 3, nei 5, 4 tūkstančių, stačiom nebūtų sutilti. Gerai, na, nesvarbu, bet ne apie tai kalba. Vat paminėjo apie lietuvių kalbą tą, ką Kaliekis ten kalba. Bet palaukit, mes Seime turim Antą Domėną, kuris finansavo laikraštį, kuris vadinos ir judėjimas stabdyk lietuvybę. Ir su tais pačiais, kadangi lietuvių nedaug, globaliam pasaulyje čia yra sudėtinga kalba, mums reikia visiems kalbėti angliškai, tai kalba Tėvynės sąjungos, kurie vadina didžiausias patriotais, ir kurie prisidėjo. Aš kaip dabar vat, klausau jų komentarus, vis tik tas laikotarpis, krizinis laikotarpis mūsų kariuomeniai, nieko gero nepridavė, bet vis tik tai žinovai patys didžiausi ir patriotai, vat yra jie ten yra. Paaiškint pat šitą dalyką, ten vis tik tai ir ką reikėtų daryti, kad... Nu kaip, pasakysiu, kad yra daug išugdyta žurnalisto, išugdyto, sakysim, tokių intelektualių žmonių, būtent tom liberaliom demokratiniam vertybėm besiremiant. Ir jiems, reiškia, tas globalizmas, reiškia, antipatriotiškumas, tai tos sąvokos yra tiek giliai įkaltos į galvą, kad jie netgi žodžių dabar bijo tų naudoti. Bet jūs sakote tautiškumas. Gal tautiškumo ir nebijo to žodžio, bet nacionalistas, patriotas, jau čia yra baisoki žodžiai. Jakubaitis dar žiūriu gina, bando ginti tautiškumą ir reiškia jisai už tautą. Čia jūs viską teisingai pasakėt, aš čia neturiu ką pridėti. Jeigu mes neugdysim ir ne tų šaknų nestiprinsim, tai nudžiūsim kaip medis. Nudžiūsim kaip medis, kuris neturi šaknų, kuris nesimaitina iš savo istorijos, savo syvų, tų visų dalykų. Ta istorija mūsų galbūt prieštaringa, bet mes suraskim tas, kas šiandien ugdo žmogų, tas, kas padeda jį sukurti stiprų. Aš manau, kad, sakykime, tas pats Europos Sąjungos projektas, jisai galbūt teisingas yra projektas, bet paskutiniu metu, matyt, ten irgi su to valdymo yra problemų, tai tos idėjos, kad sukurti valstybę, kad sukurti, reiškia, integruotą tokį, nu, netgi ne valstybinį, bet kažkokį darinį, vis labiau ir labiau užvaldo. Ir aš prisimenu, prieš 2 metus aš čia buvau šiek tiek praradęs, tam nevažinėdavau tą Briuselį. Tai tiesiai tada dar Baroso vienas patarėjas, apsisprendimas yra. Arba, reiškia, mes atstovėsim prieš tas rinkas visas, Kinijos, ten Amerikos ir kitas, bet tam reikalinga, reiškia, viena vos ne valstybinė struktūra ir jokių čia, sakysim, suverenitetų, ten sienų, ten dar kažkokių. Arba, reiškia, mes padarom tą integruotą darinį ir tada kovojam jau pasaulyje už savo vietą. Europos Sąjunga kaip valstybė. Nežinau, kiek su tokia idėja sutinka, bet tėjo čia iš komisijos pirmininko visos tos idėjos. Tai daug dėvę, kad jos būtų ne visai gyvybingos, kad mes galėtumėm turėti savo valstybę, savo kalbą, savo patriotus. Ir pagaliau, jeigu mes jų neugdysim, dabar tikrai va, pabalsavo už liberalų daug kas, kadangi jauni, galbūt energingi žmonės,
Bet aš šiandien sakiau, Masiulį, sakau, garantuoju, kad daug kas neskaitė jūsų nei programos, nei jūsų tų žino minčių, ar socialiniai klausimai pabrangs, ar komunaliniai dalykai nebus visi privatizuoti. Taigi čia niekas to nekalbėjo apie rinkimus, jų tai programų šitie dalykai yra. Tai čia, matyt, mes taip pat. Ir karo akademija krepšelį įveskant, maždaug, tai pažiūrėkime, ar pelningai mums ten. Ir žiūrėkit, sustojo daug liberalų, aš apie tos liberalus nenoriu, bet sustojo į Šaulių sąjungą. Toks gavosi kaip nu, proginis dalykas, reikia stoti. Bet dabar, kai sakom, tai šauktinius, tada jau ne, tada stop, mūsų programai šitas prieštarauja. Tai kažkaip tai va, tie dalykai turi būti susieti, Šaulių sąjunga negali atskirai veikti, turi sistemai veikti, turi būti, va, ta, jeigu mes sakom, pasipriešimą ir sakytą, tai tam tikri žmonės turi paskui atsirasti toje Šaulių sąjungoje. Bet ta visa praėjimą ir Šaulių sąjunga turi būti ta, kuri ugdo visus tuos. Vieną repliką duodu, kitą aš... Gerai, vieną tada. Vieną. Čia garbingi asmenys. Kaip atsitiko, kad Estija įstojusi į Europos Sąjungą šeštais metais priėmė savo naują konstituciją ir preambulį rašė, kad valstybė turi užtikrinti ne tik tai gerbuvį, bet ir estų tautos išlikimą amžiams. Kaip čia paaiškinti? Nu, pas mus preambulį irgi ir konstitucija, kur tauta... Amžiams? Nu, ten pasakyta, gal tokių žodžių nėra, bet kad tauta... Suverenas. Kėvusi viską iš ten istorijos, ten tokia yra. Povilai, dar... Man atrodo, kad vis dėlto, jeigu mes norime, kad šitą situaciją pradėtų keistis, gal vis dėlto atėjo laikas, kad į tą problemą pažiūrėtume kaip iš nacionalinio saugumo konteksto. Ir jeigu Seimo nacionalinio saugumo komitetas vis dėlto pasigilintų, kaip vis dėlto yra ruošiamasi pilietinė pasipriešinė. Kokios yra programos? Nes iš tikrųjų ilgalaikė pilietinė ir tautinio ugdymo programa yra numarinta. Tai, kad tai, kas dabar kalbama apie kažkokių naujų programų ruošimą, man atrodo, reikėtų žiūrėti būtent iš šios dienos konteksto. Mes stovime realios karinės agresijos akivaizdoje. Tai jeigu ne dabar, tai kada būtų galima vis dėlto pasižiūrėti, kiek pas mus tų yra programų. Ką daro krašto apsaugos ministerija, ką daro švietimo ministerija, ką daro kitos ministerijos. Bet reikalinga tai, kad kažkas tai būtų koordinuojama. Nes jeigu tai bus šiek nuleisti tik tai švietimo ir kultūros lygmenį, visiems neapims. Buvom susirinkę būtent mūsų tos klausimus. Ne, bet aš turiu menį, bet kas yra, o tu sutikėjo, tai ar atsiras papildomą finansavimą, ilgai laikim pilietinio tautinio ugdymo programą. Ar šita programa bus pritaikyta prie būtent pilietinio pasipriešinimo ugdymo. Ar, sakykime, galų gale išeis iš pogrindžio krašto apsaugos ministerijos pilietinio pasipriešinimo programa. Tai vat, aš kalbu apie tuos realius dalykus. Ne, tai jisai dabar integruotas yra mobilizacijos. Yra mobilizacijos ir pilietinio pasipriešinimo departamentas. Tai tu kalbu apie tai, kad vis dėlto reikalinga toks valstybinis požiūris ir tas valstybinį požiūrį gali suformuoti būtent nacionalinio saugumo komitetas. Aišku. Ir dar minutį lietuvių genote gal pačiai, va, kaip moteris, paskutinis pasakymas, žinai, sąjūdis, Meilė Lukšienė, nacionalinė tautinė mokykla, ten yra. Ir staiga viskas išnyko ten yra. Nes visada aiškinau tokias tendencijos, va, ta, kaip gerbiamas Romualdas šnekėjo, vis tik ta mūsų tautiškumo buvo padengta, kad sąjūdis nacionalinis įsivadomasis judėjimas, jisai reiškia nacionalizmas, reiškia blogai, kūrėm pilietinę visuomenę, irgi nesukūrėm. Ir štai, man atrodo, aš labai matau, sakykime, Rusijos puikūs filmai, propagandiniai, sakykime, bet su paslėptu, mūsų žemė, neatiduosim, mes už ją kausimės. Lietuvo žemė, mes ją parduosim užsieniečiam, nedaug Dieve neparduosi, tai tu tada Rusijos šnipas. Ten yra, aš žinot, kada rinkau parašus dėl referendumų, aš ten prisiklausiau tokių dalykų, kas jau per galvose per chaosas. Vis tik tai čia, man atrodo, būtent nuo švietimo, nuo mokyklos, ten reikėtų tas vertybės ir grūdus nuo pelų skirti, kur tau kemša tai globalistai, kad mes jau ir kalbos nenorim, ir žemės nenorim, ir jau Lietuvą atsisakėm, ką mums to reikia, ten yra. Čia jūsų turbūt pati per pirmą žingsnį mokyklą reikėtų padaryti. Iš tiesų,
Meilės Lukšienės idėjų, pilietinių idėjų ir, ir tautinės mokyklos idėjų, jeigu mes manom, kad jūs truputėlį jau liktai bandome į šoną, mes skirime susirinkti, jas atgaivinti, išlaikyti ir puoselėti. Mokykla yra ko gero pradžia, kur vaikas nuo pirmos klasės, ar atrastas į mokyklą, turi suvokti, ką tai reiškia mylėti tėvynę, ką tai reiškia mylėti tėvynę, ne vien tik tai, kad pasakyti į raštuką ar dar kažką. Nuo pirmų klasių, nuo pat nuo mažens jis turi būti ugdomas ir jausti atsakomybę už savo pareigą, už savo tėvynę, kaip mylėti pradedant nuo savo šeimos, savo mokyklos, savo miesto ir savo šalies. Man atrodo, kad mokyklos pirmasis uždavinys iš tikrųjų yra peržiūrėti esamą situaciją ir iš tikrųjų užtikrinti pilietinį ugdymą, pilietinį švietimą toks, koks jis turėtų būti. Gerai, tai ačiū labai visiems, kad radot laiko, kad mūsų valandai seko, kad už jūsų išsakytas mintis ir čia už dviejų savaičių kažkur turėtų išėti mūsų šitas pokalbis. Tada kartą dėkui, kad sudalyvavo, kad radot laiko.